Manyčiau, kad taip, žinokit. O kodėl tai buvo? Tai kad lietuviai patys nėra labai jau religingi. Pagal istoriją tai yra daug sakoma, kad visgi Vilnius buvo labai tolerantiškas kaip miestas. O dabar aš nežinau, man atrodo, kad taip. Prigimtis gal tokia, nežinau, iš vis tolerantiški žmonės lietuviai. Vis tiek, kaip ten bebūtų, labai daug šimtmečių buvom užkampis, nedaug bendrauta su kitom tautom, taip kad aš manau, kad yra šitie dalykai. Manau, kad taip, nes žmonės ir emigruoja, ir išvažiuoja, jie mato daugiau pasaulio, neišvengiamai glūtinasi kampai. Gal švietimas papildomas visuomenės galėjo turėti įtakos. Nežinau, gal tai priklauso vis tiek nuo pačio kiekvieno žmogaus, kaip jisai ar šiaip, ar jam, kaip jisai šiaip žiūri religiją, nes man atrodo yra visokių žmonių, kurie ir ne taip sureikšmina. Ne, tai čia man atrodo viskas kraujyje. Tol, kol nesikiša į mano gyvenimą, tol tikrai nesvarbu. Ne, visiškai. Nežinau, patogiau, tai visada visi nori per savų būti. Nežinau, kažkaip iš tikrųjų apie tai nesusimašiau ir man atrodo, kad man tai... Sunku pasakyti, tiesą pasakius. Atvirkščiai gal, žinokit. Kaip gali būti nepopuliaru, kai tikėjimas, tai kažkas įdomiau negu šiaip čia gyvenimas, taigi neįdomu. Tai aišku, kad populiaru, visada buvo ir bus. Taip, galbūt taip. Iš tikrųjų, buvo toks atvejis, kad paklausėm vieno žmogaus, tiesiog kažkaip ten išėjo iš kalbos ir jisai sako, taip, aš kiekvieną sekmadienį einu į bažnyčią. Ir buvo toks, iš tikrųjų, šiek tiek keistas gal, toks tiesiai šviesiai pasakymas iš to žmogaus, tai dėl to buvo taip, nes kiti galbūt, nežinau, ar gėdės, ar kažkas, nors iš tikrųjų tai čia nieko gėdingo, tai viskas yra taip gerai.